šiandien slidinę važiuoju. Jo, ne. Jokavė, norim išsinuomuoti slidas. Šiandien su mumis į slidinėjimą važiuoja vlogerė Deimantė Pajedaitė. Lina Talžūnaitė. Nu ir Ignas. Ir atvažiuota ant kalno. Žmonių pilna. Ir dar mes ateisim. Gregor Challenges. Amazing. Susirinkom visi. Deimą pirmą kartą bandys slidinėti. Ignas vienintelis pas mus kietas bičas su snowboard. O, ir pakratykdavas. Sako, nežinau. Jis mane oldschoolinės kažkokios slidės su aštrios labai. Kur jis mane atvedė? Ir pizza į kitą pusę. O kur tavo pizza, Dėm? O. Au! Viskas gerai, viskas gerai. Au! Deimas pirmas kartas ant keltuvo. Jaučiu paniką. Bet sekas neblogai atrodo. Kaip pirmas kartas galvoja geriau bus? Ne, galvoja blogiau bus. Gerai, tai varam dar vieną. Gerai, gerai. Lazdas į priekį. Neblogai, neblogai. Atėjom šiandien lengvesnio kelio, tik tai kažkaip slidė atsisakė Deimas dabar. Su slidininkai out, pabaiga. Nuvažiavo nuo kalno, bandė užkilt, nebesigavo viskas. Varom namo, nebenur. Praėjo valandą laiko, gal jau ir pusantros. Deima, jau pasidavėt? Aš nepasidavėjau, aš norėjau tik pailsinti kojas. Tai mes su Ignu dabar išvarėm čia palakstyt. Bet neturiu gailą GoPro stikso, tai galiu tik tai nuo šalmo filmuoti. Tai viskas atrodo maždaug taip. Stop that. Stop that. Stop that. Stop that. Sako, trasa neparuošta. Tai varom. Neblogas? Neblogas? Kas dar? Wow, amazing! Tai man tas manim nei vieną kartą nenukrito. Ant bogelio buvo puikiausiai. Matai, kaip ištreniravau. O tai, kaip su tavim, nai sunkiai įsidistrakti. Kelina įdėjimą išmokė žiauriai gerai čiuošt. Pažiūrėsim. Pum, pirmas kadras, nukrentu. Tikrai išmoko. Nice. Aš apakės. Išėjo krosą pabėgiot, pasiklydo. Nudėjimo kaip pirmas kartas? Kartuošim, antrą darysim. Kiek kartų kritai? Kiek, nu jau nesuskaičiuosiu. Geriau sekės negu galvojai ar blogiau? Gal geriau sekės. O kas yra tikrai geriau nei galvoji, tai tau užtenka savo pildyk paskyroje, atnaujinti savo duomenis, leisti mums tave pažinti geriau ir gausi galimybę laimėti naują Xbox'ą. Jokios prievartos nėra, visus sutikimus galėsi belenkada keisti, o daugiau informacijos rasi apačioje nuorodoje, kur yra video aprašyme. Mano deimantas tu, 8 karatai. Šitą dieną, koks mes? Jo, čia apie mane parašė šitas Mino. Mino. Stop that.